Iki šiol dabar yra tas susispyrimas laimėti ir aš labai esu, kaip pasakęs, bad loser. Per varžybas atėjo prie manęs treneris, viski išgėręs. Paklausė, sako, nori žaisti Maskvoje? Tai aš sakau, aišku noriu. Ir sako, gerai, atvažiuosi vasarą ir pabandysi papulti komandą. Po pirmų varžybų mane paėmė milicija, suėmė. Lietuviai sakė, mes važiuojame į Lietuvą, čia pasiliekit dabar gyventi Maskvoje. Mūsų milicija paėmė, pasakino į autobusą, nuvežė Baltarusijos stotį, sukišo visus į tą traukinį ir aš atvažiavau taip į Lietuvą, grįžau, atėjau namo ir sakiau mamai, kad nenoriu daugiau žaisti ledo ritulį. Visų pirma, atvažiuoti iš Sovietų Sąjungos į Ameriką ir kada ten gaudavai $100 į mėnesį, paskui gauni, nežinau, 20 000 į mėnesį, tai kitas skirtumas. Aš pirmą nusipirkau už $5,000 purkę Versace audinę. Bet man yra daugiausiai brangiausias medalis, 18 metų auksinis medalis, kad žaidžiau už Lietuvos rinktinę. Vis dėlto, kada baigiau ledo ritulį karjerą, aš visą laiką galvojau, kodėl aš negalėjau sužaisti už Lietuvą. Aš dabar, kad tik žaidžiau ledo ritulį. Čia va, arti. Jo, čia yra arena kažkur? South Beach'e, Scott Reiko centras. Aš nežinojau, kad yra South Beach'o arena. Tai maža. Ne? 23 Pine Tree. Tarp kitko, Dariau, mums iškilo toksai klausimas. Mes šiandien susiginčiam. Čia tokia nesąmonė, bet paklausiu iš karto prieš interviu. Kaip vadinasi lietuviškai šaiba? Ar rietulys ar rudulys? Ritulys, ledo ritulys. Ritulys? Jo. Ritulys, ne? Aš pats nežinau. Nes aš pradėjau ieškoti, man niekas neverčia. Reikia pažiūrėti ledo ritulio, kaip parašyta. Inventorius reikėtų pažiūrėti. Ne, tai ledo ritulio čempionatas dabar bus Vilniuje. Taip, ledo ritulys. Ritulys. Jo. Tai tada gerai, nes mes taip ir abu juokėmės, sakom, visiška viršūnė, net nežinom, kaip vadinasi, nes nuo tų senų laikų, kadangi esam daugmaž visi vienmečiai, tai buvo šaiba. Visi ten rėkdavo ir tą labai gerai įsimenė, o kaip lietuviškai, tai nežinai. Marley, what's up? What's up, Marley? Can we go on the cold plunge? Cold plunge? Yeah, but don't go crazy, please. Okay, yeah, we go. Bye. Reikėjo pasimti čia. Ne, tai aš važiuoju žaisti, paskiau jie neiškentėtų. Ne, ta prasme, neišbūtų dar per ilgai. Atsibost. Tai va, tai ką aš noriu pasakyti. Ne, tai šiandien gal filmavau Miami'e, pasveikinimą su bar mitzva. Iš Miami buvo fotografas ir sako, duok man tavo juodą, duok kaip jis vadinasi. Jis nežino, kad pak. Sako, give me the thing, the black thing. Čia yra esmė ta, kad, ta prasme, Lietuva nesibaigė ties Lietuvos ir Baltarusijos sieną. Nes realiai mes esam visi lietuviai ir tik dažniausiai mus visus užmiršta čia. Jo. Nes visi tie, kurie Lietuvoje, tai ten apie juos daug rašo, vieną apie kitą kūrė laidas, o mes tokie visi čia truputėlį kaip ir užmiršti esam. Jo, mes vis tiek Lietuvą kaip atstovaujam. Ir dar kaip atstovaujam. Dar sunkiau mums čia. Lietuvoje tu esi lietuvis, o čia tai reikia įrodyti dar, kad tu esi lietuvis. Jo, ir emigracija ta, ir prisitaikyti prie kitos kultūros atvažiavus, ir adaptuotis, ir dar žais geriau, nes... Suprantu, jo. Tai va toks būtų laisvas pokalbis. Gerai. Šnekim. Jo, tai aš ir norėčiau pradėti nuo visų tavo pasiekimų didžiausių. 3 olimpiniai medaliai, ką mes labai visi gerai Lietuvoje žinom, ir auksas, ir bronza, ir sidabras. Ir kažkokiam interviu tu sakei, kad tai yra tavo geriausi gyvenimo diplomai, kad tu išlaikei savo geriausius gyvenimo diplomus. Ar niekada nesusimastei, kodėl būtent tu iš tų 3 milijonų Lietuvos, ar ne, tapai ryškiausia ledo ritulio žvaigždė? Aš visą laiką iki šiol klausiu tą klausimą, pavyzdžiui, kodėl man tai pasisekė gimti Elektrėnuose, nors ir buvo ledo arena mūsų Elektrėnuose pirma Lietuvoje, bet gauti, nežinau, kaip aš taip papoliau, aš ir, aišku, Dainius Zubrius dar, bet visų pirma, aš visą laiką klausiu, kaip aš atsiradau iš vis Amerikoje, kaip aš pasiekiau tiek daug kaip ledo sportininkas, kaip ledo ritulininkas, žaidžiau aukščiausiam lygyje, žaidžiau 4 olimpiadose, nors ne už Lietuvą, bet vis tiek. Ir kartais iki šiol aš klausiu, kodėl man tai pasisekė. Dariau, aš truputėlį perklausiu, ar daug tų buvo arenų, buvo Elektrėnai ir Kaunas, ar buvo tik Elektrėnai ledo arena? Uždara arena buvo tik tai Elektrėnuose pas mus pirma. Ir dar tais metais, atsimenu, dar buvo ledas, ežere užšaldavo. Tai jūs ant ledo dar treniruodavotės? Jo, ir čiuoždome ant ledo ir areną, tai kad visą laiką žaisdavom ledo ritulį.
O, tai tu, ta prasme, pats nusprendai, nes esmė tokia, kad mes žinom, kad mūsų antra religija Lietuvoje krepšinis, ar ne? Tu tiesiog buvai vaikas ir nusprendai eiti čiuožti ant ledo. Nu, visų pirma, Elektrėnuose nebuvo krepšinio būrelio, mano tėvas žaisdavo krepšinį ir rankinį, bet aš krepšinį žaidžiau tik tai lauke. Bet kodėl man patiko ledo ritulys, todėl kad aš labai, man patiko ta amunicija ledo ritulio, kad yra apranga jo, kad šalmas yra, tie pečiai, ta lasda. Ir man iš to patiko, aš labai patiko, žiūrėjau per televizorių visą laiką nuo pat mažens. Ir kada treneris atėjo į mūsų mokyklą, Aleksejus Nikiforovas pirmą kartą, ir paklausė, kas nori žaisti ledo ritulio, aš buvau pats pirmas, sakau, aš noriu žaisti. Ir tai prasidėjo mano karjera ledo ritulio. Tai tu, ta prasme, su jo pagalba išvažiavai į Maskvą, ar ne? Ne, visų pirma, aš atsimenu vieną dalyką, mes dar vasarą pradėjom treniruotis ir pirmą kartą, kad aš atsistojau ant ledo, man buvo labai baisu visų pirma, aš nežinau, ar galėsiu čiuožti. Ir kada aš užlipau ant to ledo, atsimenu, pradėjau čiuožti ir aš buvau apstulbęs, kad aš galiu taip gerai čiuožti. Iš pat pradžių, iš karto. Aš nenukritau nieko. Ten visi kiti vaikai griuvinėjo, o aš pradėjau čiuožti labai gerai. Ir aš manau, man čia, kaip pasakęs, buvo tas ženklas, kad Dievas man davė tą talantą. Pagavai tą kaifą iš pat tos pačios pirmos sėkmės savo. Nu jo, aš buvau labai nustebęs, kad aš galėjau taip gerai jau čiuožti. Tik tai negalėjau ten į kairę pusę stabdyti ir suktis į kairę pusę, dar buvo sunku, bet paskui jau išmokau. O tas mano pirmas treneris labai daug man davė. Vis dėlto jis buvo biškį pasiekęs kažkaip daugiau jau, atvažiavo iš Rygos ir jis labai dirbo ant technikos labai daug ir man pasisekė labai, kad aš turėjau kaip pirmą trenerį. Tos treniruotės buvo kasdieninės ar tiesiog eidavai taip pat? Nu, mes kas vieną dieną treniruodamos beveik ir būdavo dar mums galimybė čiuožti prieš mokyklą 7 val. Ryte ir aš atsimenu, nieks neteidavo, tik tai aš ir dar vienas buvo Dainius Bauba, tai mes dviesi taip ir pasiekėm iš savo metų, visi vaikai tingėjo tą daryti, aš ir nelabai mėgdavau tą keltis labai anksti ryte ir eiti čiuožti, bet nežinau dėl ko buvau toks susispyręs, todėl kad bijau, kad Dainius Bauba čiuoš, o aš nečiuošęs, bus geriau už mane žaisti. Tai tokia konkurencija. Jo, tai jis man labai davė didelę konkurenciją, aišku, pirmą mano pirmosios metuose ledo ritulio, jis buvo geras žaidėjas, aš ir buvau geras žaidėjas ir kažkaip mes su juo visą laiką, nuo pat mokyklos, net mokykloje kartu mokėmės vienoje klasėje, tai viską kažkaip konkuravome visą laiką, tai jis ten geresnis sportininkas, aš buvau geresnis, tai taip ir man davė pastumimą. Bet aš manau, kad galbūt visiems sportininkams reikia turėti konkurentą, tada tu turi tokį kaip ir stimulą pasistengti daryti geriau. Aš manau, nuo pat mažens pas mane buvo ta konkurencija, nežinau, aš iki šiol dabar yra tas susispyrimas laimėti, nors ir man jau daug metų, bet vis tiek nelabai mėgstu pralaimėti. Patirti pralaimėjimą, ne? Jo, labai nemalonu ir aš labai esu, kaip pasakęs, lietuviškai ar angliškai bad loser, bet aš atsimenu, nuo pat mažens žiūrėjau per televizorių vaikų varžybas, kaip ten buvo, ten kada jie tarpusavio lakstė visokius darė visokius pratimus ir aš sirgau už vieną komandą, kuri pralaimėjo tas varžybas ir aš atsimenu, aš pradėjau verkti ir mama atėjo mano iš virtuvės, sako, tu čia dabar verki, sako, tai mano komanda pralaimėjo. Jis sako, taigi čia per televizorių nieko čia nereiškia, bet man atsimenu tą pojūtį, aš jaučiau, kad buvo labai nemalonu, kada mano komanda pralaimėjo. Ir kaip tada įvyko tavo tas išvykimas į Maskvą? Tavo irgi atvyko treneris, ar ne, pastebėjo? Ne, žaidžiau už 2 metais vyresnę komandą, už Lietuvos komandą, Elektrėnų Viltis, atrodo, buvo komanda vadinasi. Ir mes žaidėm prieš Maskvos Dinamo Elektrėnuose. Ir per varžybas atėjo prie manęs treneris, biškį išgėręs, Valerijus Vasiljevas, aš atsimenu, pas jį dar toks buvo kvapas ėjo degtinės. Ir jo paklausė, sako, nori žaisti Maskvoje už Dinamo. Tais laikais Dinamo buvo iš pati geriausių komandų Sovietų Sąjungoje. Tai aš sakau, aišku, noriu. Ir sako, gerai, atvažiuosi vasarą ir pabandysi papulti komandą. Taip ir aš atsiradau. Baigiau 8 klasės Elektrėnuose ir nuvažiavau į Maskvą. O Dieve. Tai tu atvažiavai į Maskvą, būdamas dar visai vaikas, ar ne? Nu, ir kaip su rusų kalba buvo, vis tiek jau mokėjai kažkiek, ar ne? Tai mano treneris buvo rusas, aš galvoju, kad aš visų turėjau 5 rusų kalbą, mes lietuvių mokykloje mokinomės, bet rusų kalba buvo kaip pamoka, pas man buvo 5, aš galvoju, kad rusiškai labai gerai šneku, bet atvažiavęs į Maskvą supratau, kad tik stringa. Jo, buvo labai daug problemų ir visų pirma, aš nuėjau į rusų mokyklą ir kaip tik buvo sunkiausiai būti man mokykloje, todėl kad aš iš vis nieko nesupratau, apie ką šneka. Ir man pasakė pirmą dieną mokykloje, kad aš sėdėčiau pačiam paskutiniam
suole ten ir nešnekėčiau, nieko nedaryčiau, man trejetą pastatys, trejetą duos man. Pabuvimą tiesiog. Jo, ir aš, taip, kaip pasakius, 2 metus taip mokiausi. O kaip tave ten priėmė, ar nebuvo kažkokios, tai ten, sakysim, tos adaptacijos tokios sunkesnės, nes tu buvai vis tiek vaikas, mama, tėtė, namai, tu išvažiavai, nauja vieta, visai kita kalba, žmonės vietimi, kaip tavo ta pati adaptacija praėjo? Nu, buvo sunku, man pirmie metai labai buvo sunku, aš labai buvau pasiilgęs tėvų, Lietuvos, aš atsimenu, važinėdavau į Baltarusų stoti geležinkelio, kad paklausyti, kaip lietuviai šneka, labai, 14 metų, tai labai buvau pasiilgęs Lietuvos, ir labai buvo toksai, kaip pasakęs, lietuvis, ir labai buvo sunku irgi, kad vis dėlto Rusijoje mane vadino Gansu, todėl kad sakė, kad mes vokiečiai už vokiečius. Mūsų kalba turbūt, ne, jiems sakė? Ne, kad mes už vokiečius kariavom per karą. Nu, čia buvo tokios propagandos. Politika jo, tais metais. Ir buvo sunkoka pirmie metai. Aš labai verkiau daug bandžiau, nebuvo dar telefonų, tokių reikėjo eiti į paštą, skambinti jo. Ir mamos buvo pasiilgęs ir tėvo, tai kad sunku buvo, pirmie metai labai buvo sunku. Ir po to tu vienu metu paskambinė Elektrinus į duris ir maždaug, mama, tėtė, grįžau. Ne, aš nuvažiavau vasarai po sezono į Lietuvą, pabuvau ten kažkur porą savaičių. Paskiau grįžau į Maskvą ir nuvėjau į futbolą. Žalgiris žaidė prieš CSKA, prieš Spartaką ir prieš Dinamo. 2 varžybos buvo. Tai po pirmų varžybų mane paėmė milicija, suėmė, todėl kad aš buvau nepilnas. Sirgai ten normaliai, ne? Už Žalgirį. Ir milicija mus nuvežė į savo, kaip pasakius, nuvadą. Jo, ir paskui nebuvo paso, tuos areštavo. Tai aš buvau vienas iš tų, kurios dar neturėjau paso. Buvo 15 metų. Tai man paskambino aš savo tėvui, kaip pasakęs, ne tėvo, gyvenau kur pas draugą, jo tėčiui paskambinęs, labai buvo žymus toksai restoranai žymų turėjo, tai visus pažinojo, tai atvažiavo ir išėmė mane iš tos milicijos, su savo visais lietuviais paėmė, visus mus paleido. Ir po kitą dieną nuvėjau vėl varžybas ir atsimenu, sėdėjau stadione ir lietuviai sakė, mes važiuojame į Lietuvą, čia pasiliekit dabar gyventi Maskvoje. Ir aš sakau, gerai, aš irgi važiuoju su jumis. Tai mane irgi vėl mūsų milicija paėmė, pasodino į autobusą, nuvežė Baltarusų stotį, sukišo visus į tą traukinį ir aš atvažiavau taip į Lietuvą, grįžau, atėjau namo ir sakiau mamai, kad nenoriu daugiau žaisti ledo ritulio, noriu gyventi Lietuvoje. Ir jinai paskambino Nikiforovai tą pačią dieną ir mane vėl atgal nuvežė. Gražino jėga, bet, realiai mama išgelbėjo tavo karjerą, galima taip sakyti. Tuo momentu, tai aš nežinau, aš negalvoju per karjerą, bet yra trauma turbūt buvo tokia vaikystės, kaip pasakęs, vis dėlto aš atsimenu, verkiau ir buvo skaudu, kad mane vėl išsiunčia į Rusiją žaisti, bet aišku, be mamos tokio užsispyrimo ir patikėjimo į manimi, aišku, aš gal nebūtų įsigauti. Tai kad tą pačią dieną, kada atvažiavau į Maskvą, mane pakvietė į Sąjungos rinktinę 15 mečių. Čia labai buvo didelis toksai įvykis. Tai tavo buvo kaip savotiškai medalį gavai už tai, kad tu iškentėjai tą grįžimą ir vat. Tai aš buvau beveik ir nenorėjau ir važiuoti, bet paskui, kada atvažiavau ir papuoliau į Sąjungos rinktinę, aš atsimenu, pirmą kartą nuvažiavau į užsienį, į Švediją. Tai buvo labai faina, supratau, kas tai reiškia, žaisti tokiam aukščiausiam lygyje. Ir paskui jau po to laiko, aš atsimenu, jau prasidėjo mano paauglystė ir supratau, kad tėvai kaip tik nereikalingi, geriau laisvę tokį turėti. Jau, tada jau tu apie tėvus pradėjai galvoti jau vėlesniam, bet dabar, pavyzdžiui, kaip tu elgtumėsi su savo vaiku, ar tu jį grąžintum atgal, jeigu jisai grįžtų? Nežinau, aš dabar žiūriu savo mergaitės, jau kiek, 16 metų bus ir nesivaizduoju, kaip galėtų vienas gyventi. O berniukai ypač irgi. Aš turbūt irgi važiuočiau su jais būčiau, kad būčiau arčiau ir kad duočiau tą jiems kaip tėvas, kad šalia, kad tai būtų normaliai treniruotas ir žaistų ir galvotų, kad yra šeima. Šie laikai keičiasi vis tiek, kaip bebūtų. Jo, dabar turbūt būtų lengviau būti su vaikais, jeigu koks pas mane bus sportininkas. Šiaip realiai, jeigu pervažiuoji į kitą šalį, tai vis tiek tave paprūpina gyvenamų plotų, ar ne, duoda kažkokį automobilį, tave vis tiek tie visi dalykai yra tau pačiam nereikia rūpintis. Ne kaip vaikas, neduoda nieko. Mums duodavo talonus valgyti kavinėje ir viskas, mes su metro važinėdavom visur. Iškart. O mokykla pati rusų, nes po to tu išėjai žaisti į Ameriką, ar ne? Ar labai skiriasi mokykla būtent ledo ritulio?
ta prasme, pačiu tuo režimu, kelimos, sportu ir visa kita. Nu, aišku, Rusijoje daugiau buvo, nors skaitėsi mes ne profesionalai, bet mes buvom daugiau profesionalai. Mes treniruodamės 2 kartus į dieną kartais, varžybos visą laiką būdavo kas savaitgalį. Ir papuolė tą specialinę sportinę mokyklą, kur visi sportininkai mokėsi, tik tai sportininkai. Mūsų mokykloje buvo ne tik ledo ritulininkai, buvo ir krepšininkų, ir futbolistų. Ir... Sporto mokykla buvo tiesiog. Jo, tai kad visi buvo sportė ir dailojo čiuožimo, tai mes visi Dinamo, kurie žaidžia ir treniruojasi ir atstovauja Dinamo klubo, tai ten ir mokėsi tai mokyklą. Ir kaip tau tada jau pasitreniravus ir pažaidus Rusijoje, kaip tu išvykai į Ameriką? Nu, Sovietų sąjunga sugriuvo ir atsimenu, aš pradėjau savo sezoną Rusijoje ir mane į draftą paėmė New York Islanders tais metais. Ir aš atsimenu, aš 92 metais pradėjau žaisti Rusijos čempionate ir tada atėjo komandos menedžeris ir sako, nori važiuoti į Ameriką. Aš sakau, kaip? Tai sako, aišku, noriu. Sako, tai gali važiuoti. Tai taip ir atvažiavau, atsimenu, spalio 3, 92 metais atvažiavau į Ameriką ir jau spalio 6 žaidžiau pirmas varžybas. Bet buvo sunku, iš pradžių, buvo įdomu, nesunku. Tai, kad vis dėlto atvažiuoti į Ameriką po Sovietų sąjungos, tai buvo vis dėlto šokas didelis toksai. Ir kultūrinis, ir visoks kitoks. Iš viso, aš net nesupratau, kur aš randaus. Man pirmi metai buvo, kaip aš sapne gyvenau. Tai ir mašinos, ir visa kita kultūra. Tiek... Vėl tas pats dalykas kalba, vėl kita kalba. Nu, pas mane niekada nebuvo problemų su kalbomis. Aš kalbėjau iškart ir su draugais komandoje, ir interviu daviau pirmais metais, nors ir angliškai blogai šnekėjau, bet man nebuvo, kaip pasakius, kaip jis vadinasi lietuviškai, nesigėdinau. Pas man buvo draugas Malachovas Vladimiras, kuris irgi atvažiavo tais pačiais metais, bet jis iš vis nešnekėjo, nenorėjo šnekėti, o aš bendravau su visais. Ir galima būtų pasakyti, kad nuo 92 metų prasidėjo tavo toks karjeros olimpas. Nu, turbūt jo, nuo 22 metais mes laimėjom jaunių čempionatą pasaulio, paskui olimpinį medalį aš gavau, aukso jo, ir paskui dabar papuoliau į NHL. Tai buvo geri metai, labai geri metai. Ir, ta prasme, nuo Islanderio po to perėjai į kitas komandas, ar ne? Nu, paskui žaidžiau ten, paskui mane pakeitė į Pittsburghą, 6 metus žaidžiau Pittsburgh'e, paskui iš Pittsburgh'o nuvažiavau į Colorado biškį porą mėnesių. Ir paskui su New York Rangers pasirašiau. Aišku, su Amerika atsirado ir pinigai visai kiti, ar ne? Bet įdomu, tokie visą laiką kyla klausimai. Ar jūs sportininkus kažkaip paruošia psichologiškai ir visaip kitaip, kaip jūs elgtis su tokiais pinigais, nes tie pinigai vis tiek ateina jau didesni žymiai negu kad. Nes ar jūs gaunat kažkokias pamokas, ar su jumis tiesiog šnekamas būna? Tai dabar, klausykit, pavyzdžiui, turbūt jau kiti sportininkai uždirba daug daugiau pinigų ir pas jas yra jau daug padėjėjau. Tais laikais aš atsimenu, bandė kažkas padėti mums su pinigais ir buvo tų žmonių, kurie norėjo padėti, bet daugiausiai, kada jaunas, taip negalvoja. Visų pirma, atvažiuoti iš Sovietų sąjungos į Ameriką ir kada ten gaudavo $100 į mėnesį, paskui gauni, nežinau, 20 000 į mėnesį. Tai kitas skirtumas. Ir tie pinigai... Ką pirkai dariau? Pirmiausia, taip savo leidį nusipirkti. Aš pirmą nusipirkau už $5,000 kurkę Versace, audinę. Čia buvo toks, tą, ką tu norėjai. Versace tais laikais buvo, tai mano svajonė, tai paskiau. Šiais laikais dar su Versace visi džiaugiasi. Tai nuvėjau su tą Versace į Rūbinę, atsimenu, atėjau ir mano treneris pamatė, sako, kas čia dabar apsidėjęs, kur tu arklys, čia buvo tokie kaubojos. Audinė kurkė. Kaubojus tais rūbais Amerikoje yra toks momentas visada. Taip, mašiną nusipirkau labai brangiai ir paskui išleidau tos visus pinigus per pirmus metus. Prabalevojau. Kaip visą laiką tas yra pirminis toks įspūdis, kada tu nori paragauti ir tą pamatyti, ar tą nusipirkti, ar tą, tai čia aišku, čia visą laiką tai būna kaip. Nesupranti kainų, visų pirma, atvažiuoji nesupranti, kas kiek kainuoja, kiek vertė pinigų. Aš tik supratau vertę pinigų, kada baigiau žaisti ledo ritulį. Supratau, kad $10,000 čia dideli pinigai. Iš pradžių, kada žaidžiau, 14, 18, 17 metų, net nesupratau, kad aš manau, kad $10,000 kaip $100, o paskiau supratau, kad čia labai yra dideli pinigai, su laiku mes visi priprantam prie to. Tai ar nepagavai tuo metu žvaigždžių ligos kažkokios? Ar turėjai tą momentą, kada tu pasakei viskas, aš dabar esu Darius Kasparaitis, aš esu šustras, aš esu žvaigždė ir savo pačiam užsirėti nosį ir toks tavo
Aš nemanau, aš neturėjau tų problemų su žvaigždžių lygom, todėl kad, visų pirma, aš bandžiau kažkaip gyventi tokį privatų gyvenimą daugiau po varžybų, tai kad ypač Pittsburgh'e, kaip žaidžiau, labiau buvau populiarus ir jau kartais atsibosdavo, kad, žinai, žmonės nori išlaikyti ten autografą paimti ir kažkaip bandžiau slėptis, bet visų pirma su savo šukuosena labiau buvo sunku pasislėpti, pas man buvo ilgi plaukai, tai visi atpažindavo. O taip, ne, aš klausykit, aš niekada neturėjau problemų ten su žvaigždžių. Problemų su alkoholiu, su kažkokiam ten narkotikus, dar kažko, ne. Ne, tai buvo visko, aš negėriau per savo karjerą Amerikoje. Aš atvažiavau biškį pabaliavojau, ten 2 metus ir paskui supratau, kad alkoholis yra turiu aš jų vengti ir aš papuoliau vieną kartą su mašina išgėręs pirmus metus, man dar nebuvo 21 metų net. Policija sustabdė, ne? Jo, negalim buvo iš vis, dar man gerti, tai pagalvojęs, o aš 20 metų jau papuoliau. Tai aš baigiau gerti ir aš negėriau iš vis. Per savo karjerą NHL negėriau iš vis. Tik tai 6 metais pradėjau vėl biškį alaus gerti ir paskui vėl mečiau. Tai aš negeriu, mažai geriau savo gyvenime. Ai, tai tavo toks kaip ir... Aš esu švarus žmogus, kaip pasakęs, aš ir buvo ir problemų ir su tabletėm nuo skausmų. Ta prasme, skausmo skaudėdavo po kažkokių traumų? Nu, operacijų daug buvo, aš paskui supratau, kad galim biškį nuo jų ir atsipalaiduoti ir buvo biškį problemų su tuo, bet... Aš manau, be tų problemų, jeigu nebūtų buvę, būčiau neturėjęs gyvenimo tokio, kurį turiu dabar. Čia bagažą tą susikūri tokį savo, žinai. Klausykit, supranti, kad yra vieni dalykai gyvenime, kad tu negali, tu turi būti pripažinęs tą ir pripažinęs, kad man negalima naudoti jokių, kaip pasakius, nei alkoholio, nei tablečių, kurie... Skatinančių, jokių atpalaiduojančių. Kad nebūtų šito. Tai aš... Dabar jau esu 14 metų, kaip esu nevartojęs iš vis nieko, tai aš čia mano yra, kaip pasakys, didžiausias pasiekimas gyvenime, todėl kad atsimenu, buvo labai skaudu tą suprasti, kad, žinai, kodėl aš negalėsiu ten išgerti daugiau, kodėl aš negalėsiu ten tą ir tą, bet kada tu supranti, kad tą atiduodi ir supranti, kad tau reikia dirbti ant savęs kaip žmogumi ir pripažinti tą, kad pas tai yra alergija tiems dalykams, labai pasidaro lengvai gyventi. Ir aš labai esu... Čia mano didžiausias pasiekimas gyvenime yra, kad aš galiu taip tą daryti. Save kontroliuoti gali. Kontroliuoti ir savęs negali, bet gali pripažinti tą, kad tu negali to... Tu gali nuo vieno, gali dabar paimti ir išgerti ir pas viskas kitaip pasiliks gyvenime. Aš žinau, kad to aš nenoriu. Grįžtat gal neapsimoka jokių būdų. Yeah. Ir tai kodėl tu 10 metais nusprendėjai baigti karjerą? Jau, ta prasme, pasakei savo, kad gana? Ar tiesiog buvo kažkokios kitos priežastys? Ne, traumos buvo. Aš dariau 4 operacijas kirkšnio ir negalėjau niekaip atsistatyti. Ir tada paskutinį kartą buvau nuvėjęs pas daktarus. Jie pasakė, mes galim ten tau padaryti dar vieną operaciją, bet kad pažaisti gal kokie porą metų, mes nežinom, ar tau gausis. Jau tada buvo 30 kažkiek, nežinau, 37-8 metai. Koks tai preliminariai maždaug amžius yra ledo ritulininko? Ne, tai visų ten vidurkis gal 5 metai karjerą. O taip aš žaidžiau beveik apie 20. Tai čia toks labai trumpas amžius iš tikrųjų, realiai. Tai jeigu visus paimti kartu, tai jo, nelabai visi taip ir gauna, kad žaisti ten daug. Bet visų sportas yra toksai fiziškas labai ir labai daug traumų yra. Aš nežinau, turėjau kokią apie 16 operacijų per savo karjerą. Ir iki šiol dabar jaučiu tas traumas. Jos jaučiasi, vis tiek išlenda karsno. Tai jo, kelėniai, rankos skauda kartais. Bet vis tiek, kiek aš supratau, vis tiek bėgioji krosą, vis tiek kelis kartus į savaitę važiuoji pažaisti ledo ritulio, vis tiek nesustingsti vietoj, taip sakant. Krosą jau nebėgioji, todėl kad jau kelėniai nusitrynė. Bet lakščiau labai daug, kažkur, dabar paskutinį kartą bėgau apie 20 km, čia buvo prieš naujus metus ir po to jau man kelėnis pradėjo skaudėti. Tai bandau susitvarkyti tą kelėnį, kad vėl biškai galėčiau nedaugiau lakstyti, bet vis tiek reikia judėti, aš negaliu namuose sėdėti. Jau pripratęs, tavo kūnas pripratęs prie to fiziško darbo, tai kad visą laiką reikia treniruotis, kad jeigu aš netreniruojas, tai aš gaunu tokį, kaip pasakius, ne depresiją, bet jautiesi labai piktas savyje. O kaip psichologiškai susitaikyti su tuo, kad aš baigiau karjerą ir rytoj atsikėlęs aš neinu į areną? Čia irgi yra labai sunkus momentas, tai nes fiziškai kūnas savo sako, bet dar ir psichologiją reikia savo sutvarkyti. Sunku, iš pradžių buvo sunku, aišku, aš iki šiol negaliu savęs surasti gyvenime.
pagalvojus. Aš ir bandžiau tą, vis tiek nėra tokio, kaip pasakęs, visą gyvenimą turėjai tą tikslą, tą discipliną, tą, žinai, treniruotis, mėgoti, valgyti, mėgoti, žaisti, tam gyvenai tam tokiam burbulė visą gyvenimą, o paskiau jau kiek aš jau nesportuoju profesionaliai, bet vis tiek sunku labai turėti tą užsispyrimą tokį, kad kažkas ieškai visą laiką gauti tą patį, kaip pasakęs, tikslą kažką daryti. Tai daugiausia dabar mano energijos ir buvo atiduota mano vaikams, kad auklėti vaikus ir kaip pasakęs, tai buvo toksai kaip rūbiniai. Dėl to gal ir daug pas manį. Ir geras labai dalykas, nes tu, ta prasme, perneši savo energiją į tą kitą tikslą, o būti tėtė nėra taip lengva, tai čia aišku. Nu, sunku, aišku, sunku. Iš pradžių buvo labai sunku, bet aš pripratau. Kaip, toks buitiškas klausimas, kaip tu su jais visais vienu metu susitvarkai, nes, jų yra tiek nemažai, ar ne? Dabar su manim 5 gyvena, viena jau užaugusi 27 metai, bet tai ne, jau pripranti, turi turėti, kaip pasakęs, discipliną, kad būtų viskas laiku, sutvarkyta, paruošta. Tu geras tėtė ar griežtas? Aš ir griežtas, ir geras. Aš viską darau, kaip pasakęs, aš galiu būti griežtas, kai man labai gaila būna, kad aš kartais ant vaikų pareikiu ir man labai pasidaro blogai viduje, tai aš atsiprašau. Ir daugiausiai aš vaikams daug gero negu blogo. Bet tu daugmaž tavo auklėjimas kaip iš savo šeimos atsinešė, iš savo mamos ir tėčio, ar tu jau esi kitoks? Aš kitoks esu, bet kartais atsiranda mano vaikystės traumos mūsų auklėjimo, kada užriekti, kad būna, aš nenoriu perduoti savo vaikams, nors aš nesiskundžiu savo vaikystę, bet vis tiek aš nenoriu perduoti savo vaikams, kad jie taip elgtųsi su savo vaikais, pavyzdžiui. Kad nebūtų to, meilė tai buvo, tėvai, mama ir tėvas, aišku, mylėjo mane, bet kitaip. Jie buvo irgi užaugę kitokioje sferoje. Tėvas buvo gimęs Sibirėje, tai aš nežinau, iš viską. Buvo ištremtas turbūt? Jo, babutė buvo mano ištremta. Tai kad vis tiek jos irgi buvo, reikia suprasti savo tėvus, kad jie užaugo kitokioje sferoje. Kaip aš sakau, kad mūsų tėvai, tai va, mūsų seneliai, mūsų tėvus auklėjo tiek maždaug pavalgęs, aprengtas ir gana. Jo. Užtenka. O dabar jau mes vaikams norim duoti jau daugiau jausminės tos visos. Vaikams jau reikia meilės daugiausia, dėmesio, nors jie tu nejauti tą atsidavimą atgal, bet vis tiek aš jaučiu tą, kad kartais galvoju, kad mano vaikams tai pasisekė, kad aš toks, kad aš esu, aš jų tėvas, jo. Aš kalbu, jūs tokie esat laimingi, kad aš jūsų tėvas esu. Aš manau, jie yra laimingi. Tai, kad aš sakau, jeigu būtų kas nors kitas, tai pas jūs būtų čia visai kitaip. Visai kita būtų tvarka. O ar dažnai grįžtat į Lietuvą? Bandau, dabar važiuosiu į Lietuvą vėl, nes ne kitą savaitę, bet į Lietuvą važinėjau gal 2-3 kartus per metus. O ledo ritulių maždaug elektrinuse kažką tai žiūrinėtės ar ne? Yra mano mokykla mano vardu, kartais nuvažiuoju ten pačiuoši su vaikais, kada būnu. Kaip tas įspūdis dabar, kaip pasikeitė nuo to laiko, kai Darius Kasparaitis atėjo ir pradėjo mokintis iki dabar? Yra kažkokie skirtumai? Tai kokie skirtumai? Yra daug vaikų žaidžia, bet nieko gero nėra, dėl kad mažai kas papuola į aukščiausią lygį. Dar nematai savo akim naujo Dariaus Kasparaičio. Aš labai norėčiau, kad būtų naujas Kasparaitis, naujas Zubris, kad kažkas atstovautų Lietuvai, lietuvių žaistų NHL vėl. Dėl kad mes, žiūrėkit, jau išvažiavę tiek laiko ir dar nebuvo. Taip. Buvo vyrų, kurie žaidė ten Švedijoje, Vokietijoje. Aš man atrodo, žinau, kažkas tai žaidžia Vokietijoje. Vokietijoje, Rusijoje ten žaidė. Aukščiausia buvo KHL žaidė, bet daugiau taip nėra tų žaidėjų, kurie galėtų papulti. Kodėl? Nėra charakterio? Nežinau, gal per daug sunku labai prasimušti iš Lietuvos. Sunku dėl to, kad, ta prasme, niekas nevertina lietuvių kaip daugiau lietuviai krepšininkai negu lietuviai ledo ritulininkai, ar aplamai mokykla per silpna pati lietuviška? Ne, mokykla normaliai, bet nėra turbūt tų specialistų, kurie galėtų paruošti aukščiausiam lygyje. Ir visų pirma, krepšinį irgi, ką krepšinį, mes mūsų 2 lietuviai žaidžia NBA. Ja. Tai pagalvojęs, visi šnekame apie krepšinį. Čia tai pagalvojęs krepšinį, kada buvo 90 metais. Jo, Sabonis, ten Jovaiša, Homičius, Kurtinaitis. Ar teko bendrauti su Saboniais asmeniškai? Jo, aš su juo buvau susitikęs porą kartų. Aš buvau susitikęs per savo karjerą su juo vieną kartą su juo skraidžiau vienam lėktuve. Ir tai buvo nuotrauka pasidarė kartu, aš dar buvau labai daug svorio priaugęs, atsimenu, ir mane, kaip su Arvydu stovėjau nuotraukoje, aš atrodėjau toks kūdas, mažiukas toks. Ja.
Bet jie bendravau ir su Marčiulioniu. Nu, tai pagalvojęs, tai irgi per tą laiką nuo tuo metų, kiek čia pas mus NBA žaidė. Tikrai nedaug. Nedaug. Nu, šiaip mes realiai esame nedidelė šalis. Tai būtų nelogiška, jeigu labai daug paruoštumėm žymių sportininkų. Pagal skaičių negalim tiek turėti. Nu jo, bet vis tiek, tiek įdėlių vietai krepšinė, aš manau, tai būtų daugiau pasitikimų turi būti. Nu, bet kuriuo atveju tu labai teisus, nes jeigu tiek būtų įdėta į ledo ritulį, kiek atiduodama yra krepšiniui, tai ir ledo ritulį būtų daugiau kas praeičių, aš manau. Kad... Nu, aš galvoju, kaip pasakęs, pamatysim per savo gyvenimą, kad kažkas nors dar atstovaus Lietuvą aukščiausio lygio NHL. Aš manau. O tu, kai grįžti į Lietuvą, vis tiek didesnę laiko dalį jau praleidai čia Amerikoje. Kai grįžti į Lietuvą, tu jautiesi toks svečias toj Lietuvoje ar vis dar savas? Aš visą laiką jaučiuosi namuose, ypač Elektrėnuose. Tai kad aš nors važiuoju į Vilnių daug ir į Kauną kartais važiuoju, bet Elektrėnai yra mano Tai ten turbūt ir nepasikeitė, tu grįžti į tuos pačius namus, kur ir... Ne, mes turiu dabar namus jau pasistatęs biškį ne tos pačius. Jeigu tos pačiuose gyvenčiau, aš pas mane būtų turbūt kultūrinis šokas, kad aš buvau nuvedęs savo vaikus parodyti, kur aš gyvenau. Ir aš pažiūrėjau, kaip aš ten gyvenau, aš neįsivaizduoju. Ten vien tik 30 kvadratų metrų tualetas vienas, virtuvė mažytė, living room ir megamasis. Aš mačiau tik tokią, berods, tavo amžiaus vaikai buvo, jiems davė telefoną tą seną, kur mes ant sukdavome. Ir jiems davė tą telefoną ir sako, paskambink, jie nežino, ką su to daryti. Jie nesupranta, kad reikėtų su pirštu tą sukti. Ten visokiais būdais, tai aš įsivaizduoju vaikų tas reakcija visą. Tai atsimenu, mano bubutė dar gyvena tam būte ir mes laikaidavom aplankyti ją. Pas vaikus buvo kaip siaubo filmas, jeigu užeinate. Aš įsivaizduoju. Tai kaip dabar Darius gyvena? Kaip tu dabar jautiesi? Tai mes užnekėjom, kad mažiau šiek tiek krosą bėgioja, bet vis tiek pakankamai aktyvus. Žinau, kad pakeitė savo gyvenimo būdą, mitybą ir visą kitą. Nu jo, kaip gyvenu? Gyvenu vieną dieną. Pasakius taip, yra ir, kaip pasakius, yra ir problemų ir šeimoje kartais būna ir turėti didelę šeimą su 5 vaikais. Bet tos problemos jos turi būti, nes jeigu nebūtų, būtų nenormalu. Nu, bus matyt, nebus, bet aš gyvenu jau su moterim 17 metų, kuri yra švedė ir po biškį, nors ir mes į laiką klausėm vienas kitą, kai mes kitaip ilgai užgyvenom. Kaip maždaug čia taip atsitiko? Ne, vis dėlto vis tiek, jinai yra juoda ar balta maišyta, Jamaika ar Švedija ir kultūra kitas skiriasi ir kartais suprantyta, tie kultūriniai santykiai labai yra sunkus, todėl kad mes nesuprantam kartais vieno kito. Aš, pavyzdžiui, kad aš šneku su mama, su Lina, su savo seserimi, jinai galvoja, kad vienas sakyto rėkiam, bet mes šnekam su emocijomis. Mes gal tokie emocionalūs. Mes yra aš labai esu emociškas vyras ir kartais švedams, pavyzdžiui, nepatinka tas, kad jie galvoja, kad aš rėkiu visą laiką ant kažko tai. Nu jo, bet jeigu mus palyginti su italais, tai mes iš viso tokie mėmės atrodom lietuviai. Tai italai jo gal biški atrodo gražiau negu lietuviai gal. Šypsosi daugiau, kada rėkia. Kaip bebūtų. Tai ne, klausyk, visko yra gyvenime. Aš manau, visų pirma, gyvenimas yra labai trumpas. Aš suprantu vieną dalyką, reikia gyventi, reikia turėti meilę gyvenime. Jeigu jos nėra, reikia kažkaip galvoti, kodėl jos nėra. Jeigu jos nėra, reikia tada galvoti, kaip toliau gyventi, todėl kad vis dėlto mums duotas yra vienas gyvenimas. Ir aišku, aš labai daug atidėjau laiko ir visko į savo šeimą. Ir buvau, kaip pasakęs, aš kiek gavau iš to šeimos, kiek aš atidėjau savo vaikams, aš manau, čia aš galiu labai ramiai miegoti dabar. Drąsiai. Ir vis dėlto dar tie vaikai dar augs ir aš būsiu su jais visą laiką, bet vis tiek kartais labai sunku. Santykiai yra labai sunkus dalykas. Santykiai ir visą laiką loterija. Tai čia nu va, dabar mes dabar, kaip pasakęs, ir dirbam ant santykių, bet kartais nėra ko dirbti. Bet gal dar ir reikia, tu toks emocionalus. Jeigu tau viskas būtų taip labai labai ramu, būtų neįdomu, atsibostų. Ne, klausykit, galim dirbti kiek nori, gali šokinėti iš 20 aukštų, rodinėti kažkam tai, kad tu myli, bet jeigu žmonės tavęs nemyli atgal, tai labai sunku būna. Ne, tai jo. Tai aš manau, kaip pasakęs angliškai, to be continue. Mano gyvenimas yra mano gyvenimas ir man pasisekė labai gyvenime, aš manau, nors ir pas mus buvo nedaug moterų, bet, kaip pasakęs, buvo daug santykių. Ir aš manau, jeigu šitie santykiai pas mane sugrius, aš manau, pas mus dar bus.
Aš nebijau to. To be continued, kaip sako. Nu, o kodėl aš Supranti, bet, realiai tai niekada mes niekas nežinom. Ir tai yra normali pozicija, nes aš žinau porų, kurie atrodo nuostabiai ten, vienas prieš kitą ir žiūrėk kitą dieną jie viso gero. Čia yra loterija, tu niekad negali žinot, kiek ilgai tas su tavim bus žmogus ir kiek tu su juo būsi čia toks. Klausykit, aš visą laiką, aš dabar atiduodu didelę, nors mano žmona dabartinė mane nervuoja kartais labai daug. Tai visos žmonos nervuoja, Bet aš ją gerbiu dėl visų vieno pik, dėl jinai man pasako teisybę. Kaip jinai jaučiasi ir kas jos yra laimė. Ir kartais žmonių laimė nesutampa su tavo laimė. Absoliučiai. Ir kartais labai kaip vyrui tas skauda. Aš pavyzdžiui, galvoju, kad aš gyvenu savo gyvenimo iš vis. Aš gyvenu savo svajonę. Pas man viskas yra. Aš gyvenu name prie jūros. Vaikai, karjera gera. Aš dabar normaliai... Atrodo, nieko daugiau nereikia. Aš esu laimingas tik tai, kad jinai nelaiminga, tai pagalvojęs. Bet čia yra jos gyvenimo tikslas. Ir aš negaliu jos nepadaryti laimingos niekaip. Aš tiek bandžiau, kiek aš nebandžiau, kiek aš įdėjau, čia nėra šansų. Yra, kaip sako, vyras ir moteris iš skirtingų planetų. Ir, kaip sako, už kiekvieno stipraus vyro stovi moteris, kur yra nepatenkinta, vyras niekaip nesupranta, kodėl jinai nepatenkinta, supranti. Čia amžina dilema, aš galvoju. Taip. Aš suprantu, nežinau, klausykit, aš galiu šnekėti apie santykius 20 valandų. Čia reikia suprasti, ko tu nori. Mes kartais labai nekariaujam, kartais kovoji dėl to, ko nėra. Taip. Ir labai skaudu, aš manau, daugiausiai skaudu ir daugiau skaudu vyrams, todėl kad vyrai galvoja, kad moteris turi, jeigu jis turi vyrą ir turi visas sąlygas, kad jie turi, mes taip išauklėti buvom nuo vaikystės, kad jie turi tylėti ir gyventi tam vyrui. Bet su sos tinklais, su visais televizijos šaus, moteris pasidarė labai laisvus. Ir reikia tą gerbti, jiem duoti tą laisvę. Ir kartais čia nėra net tavo, kaip pasakys, net tavo daiktas. Taip, absoliučiai. Ir tą daiktą negali išlaikyti. Viskas yra abipusis susitarimas. Ir kartais skaudu, klausykit, skaudu. Aš nežinau, aš bandau išlaikyti savo šeimą, išsaugoti, bet kartais... Aš žinau, kad mano vaikai su manimis visą laik bus, bet kartais, jeigu žmona nenori būti su tavim, tai reikia paleisti. Čia yra sunkiausias gal momentas, bet sugebėti paleisti visą laiką turbūt sunkiausia. Aš manau, didžiausia meilė skirsi tam, kad jeigu gali tą žmogų paleisti. Ja, jeigu tu tikrai myli, tu paleisi, ta prasme, yra toks posakis. Jo, todėl, kad viena meilė užsidaro, kita atsidaro. Kai užsidaro, duris atsiveria langas. Jo. Niekada niekas ties tų momentų nepasibaigė. Tai kaip tu dariau prie veganystės? Tai aš buvau veganas 6 metus. Aš dabar pradėjau valgyti žuvį, todėl kad porą metų atgal, vasarą man prasidėjo suktis galva biškį. Ir veganiškas maistas yra labai geras, bet tie papildomi maistai visokie, kurie tipo veganiški, labai yra daug druskos. Ir man prasidėjo nuo tos druskos, atrodo, daug suktis galva. Bet kodėl aš tapau veganu, mano tėvas susirgo vėžiu. Atsimenu, ir aš bandžiau nevalgyti daugiau mėsos. Tai baigiau valgyti mėsą ir aš iš pradžių normaliai, aš galvoju, kad veganiškas maistas yra labai nuobodus. O prie mano namų yra veganiškas restoranas. Aš nuėjau į tą restoraną pirmą kartą ir pabandžiau tą maistą, man tai patiko, sakau, tai galima gyventi. Ir po biškį aš pradėjau nevalgyti daugiau mėsos ir pieno, iš nieko kas iš gyvulių. Ir man pas mane pradėjo visų pirma kristi svoris, o visų antra aš gavau tiek daug energijos, atsimenu. Ir buvo tas susispyrimas, bet irgi buvo tas kažkaip, jaučiausi labai gerai. Savijauta gera, ne? Jo, ir aš tą išlaikiau beveik 6 metus. Ir paskui supratau, jeigu geriau valgyti žuvį, negu valgyti tą Impossible. 100% negrįžai į visą valgystę. Ne, aš nevalgau mėsos iki šiol ir pieno produktų, beveik nevartoju. Jis tu atrodai labai gerai. Tik tai žodžiu, ačiū. Tas irgi. Čia Miami reikia gerai atrodyti. Nemanau, Miami yra ir blogai atrodančių visokių yra. Nors šiaip Miami iš tikrųjų, Miami labai gražų žmonės. Man labai nepasisekė, aš manau, aš supratau, visų pirma, veganizmas padėjo man tą stumimą davė, kad geriau jaučiaus ir svorį daug numešiau, bet buvo problemų po karjeros. Atsimenu, aš nors ir negėriau alkoholio, aš tiek priaugau svorio vienu metu. Ir atsimenu, net verkiau, galvoju, kodėl aš negaliu... Gal dėl to, kad vis tiek tas buvo sporto mažiau tavo gyvenime automatiškai, nes aš nežinau, man taip atrodo, kad kažkodėl sportininkai baigia karjerą, dažnai po to priaugo tą svorį.
Bet daugiausiai aš žiūriu ledo ritulininkai tą priauga. Ne futbolistai, aš kaip pamačiau, kaip jie būna ploni, taip ir būna. O pas man daug draugų futbolistų, jie nepriaugia. Daugiausiai, todėl, kad ledo ritulis yra labai kaloringas sportas. Labai daug kalorijų išeikvoji. Jo, ir mes labai daug jų valgom. Tai turbūt, kada baigi žaisti, jeigu taip pat valgai ir Nesikeičia neišaugo. visai. Ir dar prasideda biški tokia depresija posportinė. Ir dar, kada parduotuvės parduoda dadų ledus. Dadų ledai, va, mes dėl dadų ledų tai mes vieno kraujo. Tai va, tai nupirki 6 porcijas vaikams, o kol važiuoji namo 3 suvalgai pats. Nerealus ledai, aš negaliu iš dėlų miršti irgi. Tai visko būna. Ne, klausykit, gyvenimas dėl to yra įdomus, kad tu visą laiką turi tos pasikeitimus, kartais jie yra skaudus, kartais yra linksmi, bet aš manau, jeigu mes visą laiką turėtum tą linksmybę, mes nesuprastum, kad ta linksmybė, kai tu gerai jautiesi. Gerai, čia ir Jo, blogai. tai ir gaunasi, klausykit, ir liūdna, ir linksma, ir... Nu, visą tą skalę jinai turi praeiti, negali būti amžinai laimingas, nes sako, jeigu žmogus amžinai laimingas, jis turbūt durniau, suprantate, nes, tas toks pakilime tu visą laiką negali būti. Tai kokią tu bandytum duoti, tarkim, nes aš kai paskelbiau, kad kalbėsiu su tavimi, mane užpuolė jaunieji ledo ritulininkai Lietuvos. Aš po to paskaitysiu keletą klausimų, jie patys uždavė, nes prašė, kad tavęs paklausiau. Bet labai norėčiau, kad kokią suformuluotum tokią motivaciją, ta prasme, jiems dėl ar verta ir kaip verta. Ir kaip tu sakai, nematai kol kas praeičio, ko pritrūksta, kad pasiektų tokių pat viršūnių. O gal neapsimoka, gal... Ne, visų pirma, aš savo vaikams sakiau tą patį. Jūs, jeigu įdėsi daugiau negu kitas sportininkas tavo draugas, tada jūs pasieksi daugiau negu jisai. Aš visą laiką suprantu, kiek įdėjai, tiek ir gauni atgal. Jeigu tu treniruosis kas vieną dieną... Tai tau niekas nedavė tabletės, kur tu išgeri ir tapai čempionu maždaug? Ne, klausykit, aš pasakysiu, aš nuo 8 metų, man treneris pasakė, tu turi bėgioti 4 km į dieną. Aš ir bėgiau 4 km į dieną. Aš ryte čiuoždavau, mokyklą, čiuoždavau, lakščiau, aš praleidavau 5 valandas treniruotėse visą laiką treniravausi. Ir reikia to kažkaip tai tą fanatizmą turėti. Susirgtų, ne? Jo, aš dabar mano vaikai, nors ir žaidžia futbolo, tas pats ir ledo ritulis, pavyzdžiui, kartais jiems neįdomu. Todėl, kad mes labai turim daug dalykų dabar kitokių. Tai mažiau gal reikia tiems vaikams būti ant telefonų, ant visokių žaidimų, o daugiau sportuoti. Jo, vis dėlto jie daugiausiai dabar žiūri per internetą, YouTube'us tos video ir kaip jie nori tapti ten Messi, Ronaldo, arba ten... Bet tu negali išgerti tabletės ir tapti Ronaldo, turi kažką dėl to. Prisižiūri ir galvoja, va, dabar sėdėdami ant fotelio, žiūrėdami tos video, gali žaisti taip pat. Čia reikia klausyti, reikia gyventi, treniruotis. Niekas neateina labai va taip, ta prasme, nėra tokio dalyko kaip formulė, nes dažniausiai visi klausia, pasakykit formulę ir aš tai padarysiu. Aš manau, kad kaip ir tu sakai, tai yra darbas. Klausykit, aš niekada neskaičiausi talentingų sportininkų, aš viską pasakiau per darbą. Taip, bet tai ir yra tavo pasiekimas, nes tu dirbai, ne kažkas už tave padarė. Nu jo, pavyzdžiui, aš negalėjau ten daryti į kairę sukti, į kairę čiuožti. Man atrodo, jūsų vasaros tai vis tiek būdavo pasiruošimas sezonui daug maž, ar ne? Mes vasaros visą laiką. Vasaros, kad bimbala laiko. Ne, mes niekada neilsėjomės visą laiką. Ir kada žaidžiau profesionaliai, pas mane nebuvo ten, pavyzdžiui, savaitę, aš nieko nedarau. Aš vis tiek kažką ten užsiiminėjau sportu. Čia yra gyvenimo dabar būdas, sportas yra gyvenimo būdas. Tu jeigu nori pasiekti kažką sportą, reikia jo visą laiką užsiminėti. Pavyzdžiui, žmogus, kuris dirba su kompiuteriais, jisgi negali ten, pavyzdžiui, 3 savaitės nedirbti su juo teisingai. Jis laiką kažką daro. Tas pats su sportu. Kiek tu treniruosi, tiek ir gausi. Ir aš manau, vaikai tą turi suprasti. Tai, kad dabar visi nori žaisti aukščiausiam lygyje. Bet tai dabar pat nori, va tie to. Daugiausiai aš sutinku, kad tėvai nori žaisti, kad vaikai žaistų, o vaikams nelabai nori. Vaikams biškai pabarabanu. Ir šiaip aplamai aš galvoju, kad mūsų jaunesniojosios kartos mėgsta gauti labai greitus rezultatus. Tarkim, kaip pas mus buvo, mes visi daugmaž siekėm kažko tai daugiau, o dabartiniai vaikai jie nori čia ir dabar. Tai jo, klausykit, aš, pavyzdžiui, tas pats tėvas, aš visą laiką svajoju, kad mano vaikai, dabar 2 berniukai žaidžia futbolą, kad jie žaistų už Manchester City. Aš jau ten jau nusipirkęs bilietus, aš jau sėdžiu, jau žiūrėsiu, nueisiu po varžybų, susitiksiu. Tai klausyk, kiekvieno tėvo yra svajonė, bet aš žiūrint į vaikus, sakau, klausykit, jeigu jūs tai treniruositės, tai jūs žaisit ne tik tai Manchester City, bet nežaisit čia nieko. Taip, tas ir yra taip. Tai čia tokia būtų motivacija, kad norint kažko siekti, reikia tiesiog siekti.
Treniruotis reikia siekti ir tada vis tiek kažkas pastebės tave. Jeigu tu turi tą talentą ir tu geras žaidėjas, kažkas tai atras. Nu, bet realiai, ar reikia talento ar darbo daugiau? Nu, tie patys talentingi sportininkai, kurie turi talentą, dirba tiek pat daug, kiek ir netalentingi. Čia jokio skirtumo, ta prasme, tai Ne, čia nėra. Aš daug turėjau savo komandų vaikystėje talentingų vyrų su geresniu talentu negu pas mane, bet buvo tinginiai. Ir daugiausiai jo nieko nesigauna. Jo, jeigu nieko nedaro, tai ir lieka toj pačioj pozicijoje, kurioje ir buvo. Bet daugiausia aš manau, kad reikia užsispyrimas, bet vis dėlto turėti tą balansą irgi su mokslais ir vis dėlto sportas duotas, kiek tu gali sportuoti. O po to sporto, aš manau, reikia galvoti apie... Ką toliau bus. Ja, o tai bus kaip aš 52 metų, 6 vaikais. O tai čia yra blogai, čia yra gerai. Čia yra irgi tavo gyvenimo universitetai sekantis. Su 10 klasių pabaigimo Maskvoje. O jūs, ta prasme, papildomai nesimokindavot, ar ne, kaip dabar? Nu, aš kartais mokindavausi ten dėl savęs. O taip, kad ten gauti aukščiausią, aišku, pas mane to nėra. Aš žinau, kad pas tave buvo atvykęs toks mažas berniukas, jisai nori būti ledo ritulininkas ir jie jau paskambino ir su mama atvažiavo, tu buvai susitikęs. Jo, aš Klaipėdos jo. Tai jisai tau klausimą duoda ir aš tau paskaitysiu, nes kai pamatė, kad aš su tam susitiksiu, tai jo mama susisiekė. Tai ta mama daugiau nori žaisti. Mama žiauriai nori žaisti ir už savo mažių sakė labai sergu. Tai mama ir paklausė. Mama paklausė, bet, sakykim. Tai mama ir atsakysim. Galima ir mamai atsakyti, aš tu dabar grįžtu prie klausimų. Tai va, Jolantas Štabokaitė Salienė. Jo. Jie parašė visą tą istoriją ir tai yra, sakysim, ta šeima tai yra tokie jūsų fanai, kad oho, nes realiai labai serga už kiekvieną tą nori pamatyti laidelę, turi visokių klausimų, tai jos klausimas būtų toks. Ar norėtumėte, kad apie jūs sukurtas būtų dokumentinis filmas? Tai jinai jau klausė, jo, aš sakau, kodėlgi ne, galima sukurti, bet kažkas tai turi tą sukurti filmą. Vis dėlto, nežinau, aš kaip kartais jaučiuosi, kad... Pasiūlymų iki šiol neturėjai. Ne, buvo pasiūlymai dėl knygų, bet ir to, tokių iš Rusijos daugiau. O taip, kad sukurti filmą, nežinau, gal reikia kažką padaryti blogo, kad sukurti filmą. Ne, aš manau, mes tau pasiūlysim sukurti filmą. Jo, tai galima, jo. Blogo tikrai nereikia. Ar dar kokius 6 vaikus pagimdyti, tai būtų 12. Jo, galima ir su 6. Jo. Toliau kitas būtų klausimas iš Leono 777. Nežinau, kaip tą klausimą dabar tu suprasi, bet sakau taip, kaip prašai. Tai kaipgi dariau su tais kiaušiniais? Kiaušiniais? Su kokiais kiaušiniais? Aš nežinau. Vadinasi, klausė Leonas 777. Aš galiu pabandyti surasti nuotrauką, gal tu... Kiaušiniais, nežinau, kiaušiniai pas mane normaliai, bet gal galvoja apie kiaušiniais, kad valgyti ryte, tai reikia kiaušinius valgyti rytais, kad būtų proteinas, būtų, jo. Taip ir pasakysim tada. Toliau sekantis būtų neringų hutis. Nu, čia ir jūkai tokie Instagramus, ar ne? Ar esate patyręs knockdowną? Knockdowną? Nu, gal tik tai nepatyręs, gal vieną kartą man davė iš šono taip į galvą, bet aš, kaip negavau knockdowną, bet biškai buvo tamsu akise. Singės nebuvai dar? Ne. Nu, tik tai, jeigu per daug išgeręs buvau. Tai čia jau toksai alkoholinis knockdownas. Aš daug išgeriu. Nieko neatsimenu. Bet taip, aš manau, nebuvęs gavęs, kad knockdowną būtų tokių. O traumos didžiausios tai buvo turbūt su sąnariais, ne kažkokie? Nu, kelienio traumos buvo, 2 kartus buvo trūkė raišė, dešinio kelienio, tai buvo tokios sunkios operacijos. Po 6 mėnesius reikėjo atsisakyti. Ja. Tada Gytis Dudon. Kuris medalis brangiausias? Nu, aš manau, visų pirma, aišku, yra olimpinis medalis, auksinis, brangiausias, bet man yra daugiausiai brangiausias medalis, 18 metų auksinis medalis, kad aš žaidžiau už Lietuvos rinktinę. Vis dėlto aš žaidžiau jau buvęs 47 metų ir visą laiką turėjau tą kažkokią viltį, kad aš niekada nežaidęs už Lietuvos rinktinę ir papuoliau. Tokia kaip duoklė atidavė. Nu, netidavau, bet dėl savęs pasidariau, kad mėgočiau ramiau. Vis dėlto, kada baigiau ledo ritulį karjerą, aš visą laiką galvojau, kodėl aš negalėjau sužaisti už Lietuvą. O kodėl negalėjai iš tikrųjų?
Nu, reikėjo laukti 5 metus, paskiau turėjau važinėti Lietuvą žaisti už Lietuvos čempionatį, kad kvalifikacija tokia. Ir aš tą padaręs, dabar ramiai galiu mėgoti. Nes va ir įdomu, kad, ta prasme, baigiai karjerą ir po to vis tiek sutikai prisijungti prie Lietuvos rinktinės. Nu jo, aš norėjau tą visą laiką padaryti ir po karjeros visų pirma, kada dar buvo labai storas, tai nebuvo šanso, o kada veganizmas mane tą pastumė. Gavai formą, ta prasme. Ir formą atgavau ir pradėjau normaliai čiuošti ir pasakiau, kodėlgi ne. Ko pritrūko? Nes jūs buvot labai arti Lietuvos rinktinė 18 metais, berods, ar ne? Buvo labai arti... Ne, mes laimėjom pirmą vietą. Jūs laimėjote? Kaune, jo. Tai čia buvo labai toks didelis įspūdis mano gyvenime, todėl kad visų pirma, aš supratau vieną dalyką, kad daugiau nežaisiu, todėl kad mes laimėjom pirmą vietą, tie visi vyrukai pradėjo šokinėti vienas ant kito, apsikabinėti, o aš bijau traumos gauti. Tai aš iš šoro taip, o gerai, pasisveikinai. Tai va, tai tada sekantis būtų klausimas Kiešam. Ko daugiau dar jau reikia sporte? Jėgos ar smegenų? Aš manau, smegenų daugiau reikia. Čia, kaip sako visi sportininkai, čia 90% kaip tu galvoji ir 10% tik tai fizika. Vis dėlto tu gali žaisti prieš vyrus, kurie mažiau už tave sveria, bet jie gali būti labai gerai žaidėjai. Tai prasme, psichologija labai. Psichologiškai labai stipriai, sportininkai turi būti labai stipriai psichologiškai pasiruošę. Ir aš manau, sportininkai ir su skausmu, ir su viso gyvenimo pokyčiais, žmonės nesupranta, kad sportininkai, kurie pasiekia labai daug, kaip profesionalai, jie pripratę prie to įtampos labai didelės visą laiką. Su įtampa iš tikrųjų reikia išmokti tvarkyti su tai įtampa. Tai jo, klausykite, aš vis įtampo, tai kiekvieną kartą, kiekvienas varžybas, įsivaizduoji, žaidėjai 802 kartus per metus ir kiekvienas varžybas tą įtampą. Tu nežinai, kaip žaisi, nežinai, ką tu darysi, tu nežinai, ar tu gerai žaisi. Čia kiekvieną kartą vis iš naujo. Visą laiką tave pasiruošti, visą laiką reikia užsimerkti, pagalvoti, kaip tu žaisi. Čia tokia savotiška meditacija. Ir baimė tai yra visą laiką, o vėl blogai žaisti, nedaug dievė, o nepapulsi komandą, ta įtampa visą laiką didelį yra. Ir turbūt labai svarbu ledo ritulį komandinis, būtent, ne darbas komandos. Nu, geriausia komandiniam žaisti sportė, todėl kad tu gali kažką tai apkaltinti kitą žmogų. Maždaug čia per jį viskas, mes pralaimėjom jo. Tai, pažiūrėjau, blogai sužaidėjai, visą laiką galvoja, gal vartininkas blogai žaidė, gal das. Vartininkam, aš manau, kad vartininkam gal labiausiai ir kliūna, ar ne? Nu, vartininkai jie daugiausiai yra apkaltinti visą laiką, kada pralaimėjai. Tu esi iš viso toks truputėlį slapukas, ar ne? Tu toks atsiskyręs, tu apie save labai daug nepasakoji. Ne, kodėl? Aš daug pasakoju apie save. Pasakoju. Aš tik tai, daugiau užsienį gyvenau, tai gal dėl to ir tai būna... Nu, tai čia tų visų gyvenančių užsienyje, ne, aš kaip ir sakau, kurie gyvena užsienį, tai jų mažiau apie juos šiuo metu kalbam, bet realiai susidomėjimas buvo žiauriai didelis, kai aš tik tai įdėjau į Instagramą ir man jaunimas ir aš tokia pasidariau savotišką ledo ritulio fanė, nes man tiesiog pas mane atėjo jaunimas, kurie lauks šito mūsų... Tai aš pirmadienį skrendu į Lietuvą, tengi pasaulio čempionatas dabar prasideda. Ledo ritulio. Tai dabar mes turim Elektrėnus, Kauną ir viskas, ne? Ne, Vilniuje yra čiuožyklė. Vilniuje yra čiuožyklė. Vilniuje čiuožyklė yra, Kaune čiuožyklė yra, paskiau Klaipėdoje, atrodo, bando kažką daryti. O kaip tu galvoji, kaip ta Lietuvos dabar su pasaulio čempionate, kaip jie maždaug pasiruošė? Tai nežinau, turbūt... Nu, bus matytas. Bet ten jaunimas daug mažiau nėra vyresnių tokių, ar ne? Nu, dabar visi jaunimas jau. Nu, gal yra poro 30 mečių, o tai visi jaunimas. Nes nei Dainius, nei tu. Tame jau viskas. Ne, tai aš visą laiką galvodavau gal pažaisti, bet paskiau galvoju, aš atsimenu tos laikus, kada žaidžiau 18 metais, galvoju, kad čia aš dabar darau, namo noriu pas vaikus. Ar buvo sunku? Sunku buvo, žinai, dėl ko, man nepatiko tas spaudimas, kad aš ant savęs padariau tiek to spaudimo pačio. Aš 47 metų, galvoju, jeigu mes pralaimėsim, tai visi ant manęs, sakys, atvažiavo čia Kasparaitis. Žinai, ką jie sakė, aš kai su išbendravau prieš susitikimą, jie sakė, kad Kasparaitis tai buvo tas žaidėjas, kuris visą laiką pakeldavo visiems nuotaiką. Nu, aš toks ir esu. Nors aš ir vyriausias buvau, bet aš grūdavau savo muziką. Aš užmiršau vieną klausimą, paklaus mane užmuš. Tu aš paklausiu, bet kaip sykis, kad tu pasakei, kad toks ir esi, tai Vesta, mergina tokia klausė, kodėl nusikirpote plaukus? Nes tie plaukai buvo kažkas, tai simbolis buvo, ta prasme, Kasparaitis ir plaukai buvo neatsiejamas momentas. Tai aš dabar žiūriu tas nuotraukas ir galvoju, aš iš porties buvau su tais plaukais, kaip aš galėjau su jais, tokia mada buvo. Bet ne, visų pirma, nusipirkau plaukus Pittsburghe, atsimenu, atsibodo man tas dėmesis.
Ir aš atsimenu, kad aš nusikirvau tos plaukus, nuvėjau į, Mes ten, turbūt nepažinom. į tusovkę, karočią, su draugais. Niekas net pažino mane. Aš Wow. nepažinom. Aš čia dalis. Nes tu visiškai kitoks su ilgais. Jo, tai aš tai dabar vėl biškai pradėjau auginti, todėl kad buvau iš vis visą laiką nusikirdavau čia, todėl kad labai nėra laiko tos plaukus tvarkyti. Vasara, karšta, žinai, saulė, toksai momentas. Nu jo, klausykit, jo. Ir taip dabar man paskakė ten vieną pažįstamą, sako, tu pastovi plaukai tokie gražus, kodėl tu juos visą laiką kirpiesi? Aš sakau, tai gal pabandysiu užauginti biškai. Nu, jeigu net rašo gerbėjos ir sekėjos, Jo. manau, kad kur tie gražus plaukai, tai turbūt verta, žinai. Jo. Tai va, tai mes tiesiog tada būnam ant touch, vienas su kitu, ar ne? Ir apsitarsim tada dėl Gerai. kitų dalykų, nes aš čia suksiu Labai per Miami, suksiu dar su kitais. Gerai, aš čia būsiu. Jau kas aš Lietuvoj irgi būsiu daug. Čia jau dabar, kai skrisim, būsiu daug. Ne, būsiu ten, su